Mylimieji, turim iš tikrųjų nuostabų mūsų kiekvieno ir visų tėvą ar motiną, rojus trybės tėvus. Kokia tai mums galia suteikiama, kada mes žinome, širdimi patiriam atrastą mūsų viduje ir tėvą, ir motiną. Štai toji vidinė meilės galia mums leidžia bet kur būti savimi, nesvarbu kur. Lietuvoje, Europoje, Amerikoje, Afrikoje, bet kur. Net nesuprantant kalbos, nepažįstant žmonių, nesuvokiant papročių, mes galim išlikti visą laiką kupini meilės. Štai ta kūrinijos kalba virpesiais yra gyvas ryšys su kūrėju. Atsidavimas jo vedimo iš vidaus ir meilės veiksmai. Visų labų. Mūsų viduje yra milžiniška pasamoninė baimė, kuri įvairiom neįprastom aplinkybėm labai greitai pasiekia iš pasamonės sąmonės lygį. Ir mums atima ryštą, drąsą. Mes bijom būti savimi, kokį sumanę kūrėjas, kaip asmenybė. Pilna meilė, šviesos, gėlestingumo, gėrio, grožio. Mes šito meldžiam, šito širdyje trokštam. Bet šitais nuostabiais kūrėjo charakterio bruožais bijom pasireikšti. O juk tai yra ir mūsų bruožai. Tada mes siekiam naudos savo, ne visų labų, bet tik tai savo. O čia jau nebe kūrėjo charakterio bruožas. Ir jeigu mes savojų patyrimų fiksuojam, patvirtinam, kad iš tikrųjų mumise yra gėrio pagrindas vis stiprėjantis ir pasireiškiantis nuolat, tada mes iš tikrųjų surandam tą artimą ryšį su tais žmonėmis, kurie su mumis bendrauja. Man buvo malonu nueiti į banką. Banke vargu ar ten gali būti daug dvasinės šviesos. Bet aš ten praleidau apie valandą laiko, kalbėdamas apie dvasinius dalykus. Bankininkė jauna, labai imli šviesai. Ir iš tikrųjų mes kalbėjom daugiau apie tai. Aš daviau lankstuką ir ji sakė, būtinai skaitysiu svetainę. Kada aš jau išėjau iš banko, taip mąsčiau, gera, kada žmogus net nieko nežinodamas apie gyvąjį kelią, apie kūrėją, pasireiškia kūrėjo nuoširdumo bruožu. Tai nėra gyvulinio charakterio savybė. Tai jau yra kūrėjo suteiktos asmenybės dieviška savybė, nuoširdumas. Ir tada yra iškart nuoširdus abipusis ryšys. Noras išgirsti, noras išklausyti. Ir noras žino daugiau. Ir jeigu ta jauna bankininkė, jeigu jinai atsivers, skaitydama tuos šaltinius, aš sakiau, ten labai daug informacijos yra. Ir jeigu jinai tais mokymais pradės vadovautis, natūralu, kad ji savo darbą atliks visiškai kitokiu žvilgsniu ir būseną. Ta matys kiti, dirbantis draugė su ja. Jos požiūris į darbą bus visiškai kitoks. Nes su kūrėju dirbant atsiranda ta galia, kokios neturi visi kiti, kurie dirba be jo. Tegu tai ir bus sažiningai atliekamas darbas, bet būsena bus ne ta. Nebus varginimo. Kada mes dirbame su kūrėju, nebus energijos švaistimų kokiems nors bereikšmiams
jokams, laisvalaikio švaistimui, be prasmės. Aš šiandien važiuodamas traukiniu, tarp kitko, nuo pat pavasario traukinys iki Palemono važiuodavo į Kauną. O paskiau tu turi nuo Palemono pats ieškoti, kaip nuvažiuoti iki Kauno centro. Tai va, šiandien jau po ilgos pertraukos važiavau vėl su traukiniu iki pat Kauno stoties. Tai buvo malonu gauti mažytį pasveikinimą su sugrįžimu. Taip, geležinkelio kompanijos darbuotojai po ilgos pauzės, po ilgos pertraukos pasveikino tuos keleivius. Padovanodami mažytį šokoladuką ir uždėtą ant išpjauto, iš kartono išpjauto traukinio, sakykim, vaizdo. Tai štai, jie net nežinodami tą daro gėrio veiksmą. Jie dėkoja šitaip apdovanodami vėl sugrįžusius važiuoti į Kauną iki pat geležinkelio stoties. Bet motyvas čia yra ne meilės. Veiksmas yra gėrio. Motyvas yra pelno siekimas. Štai mes jums dovanojame, bet mes iš jūsų tikime sulaukti pinigų, perkant biletą. Reiškia, važiuojant šituo būtent transportu, ne autobusu. O kada mes atrandam kūrėją viduje ir gimstam iš dvasios, savaime atsiranda motyvas daryti visus darbus meilės gale, meilės pojūčių, virpesiais juntant. Ir tada tas yra troškimas. Troškimas milžiniškas. Kad visur viešpatautų meilė. Visuose kontinentuose. Aš šiandien traukinėje skaitau, kad ėjo žmogus gatve, naktį, Vilniuje. Parvirto į važiuojamą dalį ir kaip tik pasirodė greitai lekinti mašiną. Pervažiavo lavonas. Toliau skaitau. Kažkur jau kitame Lietuvos pakraštyje, prie Druskininkų, moteris pervažiavo gulinti naktį ant kelio vyrą. Lavonas. Dar kitame krašte. Vyras guli ant kelio, pervažiavo automobilis. Lavonas. Ar tai yra meilė? Tie jauni vyrai apsvaigę nuo alkoholio. Taip praleido laisvalaikį, kad galėtų pasidžiaugti prieš draugus. Štai kaip penktadienio vakarą, naktį. Šventėm, siautėm. Ir viskas baigėsi likimo pakeitimu. Jau tas mirtingasis po prisikelimo nebebus įtrauktas į ribinių mirtingųjų, užbaigtųjų rojaus korpusą tikruoju nariu. Štai likimas. Dėl to, kad nėra dvasinių mokytojų. Niekas nemoko nuo mažumės, kokia yra gyvojo kelio prasmė. Bet dar liūdniau, kada ir tuos, kuriuos šita gyvybinga kūrėjo meilės virpesių gama paliečia, bet ir tai jie neištveria. Palieka gyvąjį kelią. Palieka. Nes jiems kiti klystkeliai yra patrauklesni. Mažiau jaučia tos pasamoninės baimės, pasiekusios sąmonės lygį dėl įvairių kitokio aplinkybių pasireiškimo. Dėl savo pačių susimastytų įvairiausių šmėklų. Tai štai, kūrėjo gyvajame kelyje baimės nėra. Nėra. Yra meilė
ir buvimas kaip asmenybei savimi pasireiškiant kūrėjo charakterio savybėmis. Meilė, gailestingumu, šviesa, gėriu, grožiu, išmintimi, kosminė išvalga, ryštu, drąsa. O kada šitos savybės nėra puoselėjimos, apsiblausia visas charakteris. Ir žmogus gali būti gyvajame kelyje ir palikti jį. Ir tada jis tampa iš esmės tai pačiu didžiausiu kliuviniu tiems, kurie norėtų žengti gyvuoju keliu, bet jiegi pateiks atsiliepimus jau iškreiptus. Tiem, kurie bus jų aplinkoje ir kurie klaus, taigi tu kažką ten patyrei ir numos rankai, ne, ten nieko nėra tikro. Dėl to, kad reikės savo pasiteisinti prieš save, o to pačiu ir prieš kitus. Tai dėl kogi aš ten buvau ir neištvėriau, tada reikia sumenkinti tą kelią, to žmonės savo brolius ir sesės dvasioje. Ir štai kiti tikrai patikės tokiais, kadangi jie irgi bus nieko iki tol negirdė apie gyvąjį kelią, apie šventovę, nepatyrė. O dabar klausysis to, ar tos, kuris, ar kuri patyrė, tada tikės, sakys, taip, tengi žmogus buvo, jis žino, ką sako. Ne, jis nežino, ką sako. Ji nežino, ką sako. Tai yra baimės, žemo energinio dažnio virpesių, motivuojami žodžiai, kurie iškreipia tikrovę, iškreipia kurėjo meilę. Todėl tikėkite tik kurėjų, kuris beldžia jūsų širdį, meilės virpesiais. Ir kada patirsite meilės galę, štai tada jūs patirsite kurėjo vedimą iš vidaus ir atsiduosite jam iki paties asmenybės, gelmės, galo arba be kraščio, to nesibaigiančio, amžino ir vis stiprėjančio pojūčio, kad jūs esat sūnus arba dukra, orus arba ori. Ir tada jums niekas negalės nuneigti šito gyvojo kelio, kad ir ką jums besakytų. Nes aš dabar dažnai susiduriu, kaip pradeda paneigti gyvąjį kelią, šventovę. Ir liūdna tai, kad kuo daugiau tu atsiduodi tam keliui, kurėjui, tuo stipriau tau kiti pradeda neigti šito kelio prasme. Atrodytų, taigi turėtų kaip tik šviesėjant, pažangai vis stiprėjant, tai atsivert proto gale, kad iš tikrųjų priplūst turėtų iš šventovę mūsų brolio ir sesio dvasioje. O čia atvirkštinis prasi reiškinys. Jis yra laikinas. Ateiks tą akimirką. Mūsų charakteris stiprėja, kada yra tie išmėginimai. Todėl tikrovė yra tokie, kokie jaučiate širdimi, ne protu. Protas tai yra ta logika, kurios moko mokykla, kurios moko universitetas, kurios moko aplinka, bet kurios nemoko kūrėjas. Tai kas yra galingesnis, tikresnis, ar kūrinijos tikrovės šaltinis, meilės šaltinis ir centras, ar aplinka gyvenanti be tokio meilės šaltinio ir centro atrasto savo širdyje. Štai mano mylimieji. Turėkite kūrėją
ir vien tik kūrėją savo širdyje. Pajauskite jį širdimi ir atsiduokite tik jam, niekam kitam. Neturėkite antrailių kokių nors sumanytų tikslų, kurie tiesiog uždengtų kūrėjo švietėjimą jūsų širdyje. Visą laiką valykite tą širdies pojūtį per gilesnį atsiverimą, per dvasinius šaltinius, nuoširdžias studijas ir per veikimą visų šviesos labui meilės motyvu. Nebus nors vieno iš šitų trijų aspektų, pradės jūsų protas degraduoti. Niekas nesustabdys degradavimą. Patikėkite tai žodžiais, kuriuos sakau jums šią akimirką, nes aš žinau, kas yra.